La gerbelia, la gerbelia, la gerbelia į gojų. Oja, oja, la gerbelia į gojų. Sugerbelės, sugerbelės, sugerbelės lizdelį. Oja, oja, sugerbelės lizdelį. Dar gervelės, dar gervelės, dar gervelės, bliaušelius. Oja, oja, dar gervelės, kiaušelius, dar gervelės, dar gervelės, dar gervelės vaikelius. Oja, oja, dar gervelės vaikelius. Išved gervelės, išved gervelės, išved gervelės vaikelius. Oja, oja, išved gervelės vaikelius. Iš Bukantės dvaro į Ušnėnus išėjai pirmosios meilės vedama. Priėmei tau skirtą dalį - būti ūkininkė, šeimininkė ir mama. Užsirišai languotą skarą, išmargintą juodai baltais langais. Balti - tai tavo džiugios dienos, juodi - nemigo naktis, rūpesčiai, vargai. Ir nors sopėjo nuo darbų suskerdžiusios rankos, naktimis ilgai negeso žiburys. Išmokai pamokas Višinskio. Taip gimė ne vienas kūrinys. Apie Zosikę, Marcę, Katrę, tu jas visas matei šalia. Likimas ir tavęs nepagailėjo. Užgulė pečius našlės dalia. Aistringa meilė jaunajam Konstantinui, meilės laiškai rašyti paslapčia. Bandei parodyti sunkią moters dalį, dažnai likai nesuprasta. Platesnis žvilgsnis į pasaulį, languotą skarą pakeitei drobinę skarelę. Kelionė į Ameriką sudužo viltis. Kada gimtinė grįžti pakvietė tave. Likai ori, rami, be šypsenos ir susimaščiusi. Ryšėjai baltą skarelę. Gimtajam Bukantės dvare įmintos pėdos ir knygų puslapiai pageltę ilgai primins tave. Sugervelės, sugervelės, sugervelės lizdelį. Oja,
Žinai, nieko neveikti būtų šiandien. Eik leist Jonukui vesti. Tegu pasiieško turtingos mergos su gera dalia, skolas apmokės, o tai apstoja kaip velniai, kada atiduosi, lyg daugiau ką šnekėti nemokėtų. Tėvai, o kurių velnių tu valkiojas po tas karčiamas? Tylėk, kai pasakysiu taip ir bus, atiduosiu Jonui gyvenimas, tiesi žino vaikai, aš niekur nesikišiu. Va taigi skaidis, ką mes sugalvojai, atiduot vaikui žemę, paskui mumes už čiuprynas įvedžiosim. Neduosiu, neleisiu, savo namuose aš pati savo ko nesu. Na, tarškė kaip žydo ratai, nevargi tau sprandą nusuks, nelaidyk liežuvį ir bus gerai. O žinai, liepsiu Jonui pasiprašyti pataušą, tegu važiuoja piršlius pas Driežų Katrę. Duoda 400 ir vaikis kaip instrumentas ir išlemens, patiks mergai, ai patiks. Oi, tai apmaut dora vaikį. Jokia apmovina čia nebus, kad duos pinigų ir bus gerai. Nėra ko mergai akį žiūrėti, iš kaktos sviesto nedėpsi, bet tik šimtų paklos, va. A tai tu, tėvai, negalėtum šimtelką skaičiaut į bemarčios, juk tavo žemė tai yra geresnė negu Dreiža. Uozi pliks kaip šuva per tų prakeiktą smarvį. Penė iš tavo kišenės geriau, mano žemė, mano gyvenimas. Tavo kūrimus čia nieko nepadės, tai niekai gausi snukis. Dievai, paklausyk, o gal dar Jonuks kelius metelius kiaulis tegu pagala, ko dabar ženytis, ir paskui tos bobas klausytais. O, bet ne pačios klausyti, tuo tai jau nebus. Ar turi merga tiek protą, ką galėtų vyrą valdyti? Jeigu pradėt lapėti tiek į dantis, kad apsilaižytų, tai bus gerai, va. Oi. Nu, jie. Einu tada aš. Ką nebuvai? Taigis. Nu ką, po pusryčių atguliau, tai dabar miegojau. O tai arklius suleidai, Jonai. Taigis, arkliai tai man nerūpi. O pats tata, kur buvai, ką nesuveizėjai. Niekur nedings arkliai. O sakyk, dubos pečių neužkišai? Taigi, kalbis, vis man. O pats ką beveikiai, ką neužkišai. Tiek tuo išdžius rytoj kiek drugiai. Tegu bus pagarbins. Jau bet tu iškirmyje. Juk žiūrėk, jau žmonės ir iš bažnyčios parėjai, o tu dar bapeitų tavęs. Taigi, kalbis. Tyčiokis.
o negalėjai pažadinti. O tai kaip tave prižadinsi, į tai kiaulių mygį, meikti užkirmėjęs ir rūkšti kaip kisėlius. Kaip tave prižadins, Jonėlė? Taigi, Kailis, negirdėjau aš man čia tavo, kad moksų. Gerai, vaikis sakant, baig tausi. Greičiau pietus duok. Alkani, jo. Jo. Išgerk, tėvai, išgerk. Jonelė, sakau, gal tu vesk ar ką? Pasiieškok. O mūsų gera dalia skolas apmokėsi. Taigi, Kailis. Kas prisiskolina, o kam skolas mokėti? O tu be to parodyk man tokią mergą, pas katrą pinigų pripilkau. A tu pirškis Driežų Katriai. Pamatysi, kiek šimtų paklos. Pats imk, jeigu nori Driežų Katriai, pajuodėlė, akis kaip vobulės, o da sena už mane išmota vyresnė. Va, ar aš nesakiau, a ne mano veršis? Neimk, Jonėlė, tos Katris. Neimk tokios pajuodėlės. Negana, kai bažnyčia visai įsikvarkalavusi. Oi, po namus, kaip cackų pacackų. Nereik man tokios. Man reik tokios pat kurvabridės, kaip aš pati. Bo tokios mergos pasiieškuok. Netauzik, Jonuk, klausyk manęs. Kaip aš liepsiu, taip ir bus. O jei ne, atiduosiu žemę už skolas, o judu keliaukit į visas 4 pusės. Taigi, kad jau čia tėvai nebus. Jeigu nori, pats galės eiti, šunims per bakstieną skirsdamas, o aš žemės neatsisakysiu. Ir aš nedausiu žemės parduoti. Aš savo namus pati esu savo gaspadėnė. Mauči, Boga, marškiau šeltę, tai kalsiu toj pat į snukį. Taigi, nežinau, tik į snukį duodu. O tu, Jonuk, pasimk Mataušą, važiuokit pas Driežus į sutarkit. Taigi, Kailis, o aš girdėjau, kad Driežų Katrį tekėti tai nenori. Kas donoras, dinė jos valia? Užteks jaunai pliurk, einam prie arklių. Jie paėsti neduoda. Tegul bus pagarbintas. Sveika, kaimynėlė. Labas. Ko čia iš pat ryto atlėkė? A jau pliotku pritrūka? Nu, kad ir pikta tu vingiem pliotku. Mielių pritrūkau pyragui. Juk, kaip norėjau pyragą įsikepti. Žinai, kaimynės esat klausyti. Tai gal tu druskas dar paskolinsi? Žinai, pasakysiu, ne pyragą man dabar galvoju. Oi, druskas maža baturų. Va, Jonuk šeštadienį važiuosiu su tėvu į turgų. Dalgę pirkti. Gal druskas nupirks, va tada. Aha, gali nupirks druskas. Gerai, klausyk, Indėlė. Girdėjau, kad tavo Jonukas siunčia piršlius pas Driežus. O tau jau girdėjai? Pats Mataušas sakė. Sakė, kad siūsis piršlius pas Driežus. Jo, o ta Katrika. Katrė, tai gera mergina. O tavo Jonas? Vyras iš tuomet ir lėmens. Nu, bet nesakyk. Vis tiek, aš tau kaimynkę pasakysiu taip. Jau Katrė kokia darbininkė. Tai jos rankose tirpsta darbas. Ką nepaima, viską padaro. O ir pati tu pasižiūrėk. Kokia graži, kokia tvarkinga, visada įsipuošusi. O į namus nuveini tai ir kiemas, ir troba, ir visur iššluota, visur švaru. Nu, tikrai, kad reikia, tai jau darbininkė. A žinai, man nereik tokių cackų pacackų. Man reik tokios pat pirmavridės, kaip aš pati. Va, tiek pasakysiu. Taip, taip. A žinai, ką aš tau pasakysiu, gal aš jau ir eisiu. A tai gal tada jau ir eik. Ir eisiu. Kaip tėvas liepė, taip ir įvyko.
su Mataušu atsilankė pas Driežą. Pišrys, Jonuko pamylėtas, šnekėjo ir dėrėjosi. Už jį geras jo liežuvėlis atmetė ir ataudė, o įgirti ir įkalbėti taip mokėjo, jog Driežas seilę tik rijo ir rijo. Nors jaunasis rąžėsi ir žiovavo, bet netruko sutikti. Katrė verkė, kaip lietus lijo. Motina tramdė ją geruoju, o tėvas subaudė aštriai. Jeigu gerai rengiama, ožiuosis ir neklausys, iškinsęs nuo savęs ir nieko neduosias. Besitaisant, besibrūstant, kaip ratas išretėjo tos kelios savaitės. Katrė jau po šliūbo parvažiavo su vyru pas jo tėvus, į jo namus. Parniukė atsilikęs skraitvežys, arkliai vos pavilko, 2 šėpos, 2 skrynios, kaip akmenų ritinių prikrautos, o tų ryšulių, patalinių, be galo, be krašto. Nešė vestuvininkai iš vežimo, vilko, tempė į sukrypusią, sulūžusiomis durimis klėtį. Veselė! Visur primėtyta, reik apsivalyti. Ir stalas nesutvarkytas, apkrautas. Padėk, Dieve, matau naują gaspadinę atsirado. Šlavinėtais, tvarkytais. Vakar vyrą veina palikusi, dabar Paulė tvarkytais, ar jie? Atleisk, mamonėlė, kad atsikėliau netinkamu laiku. Aš visai nenorėjau, labai sušaliau. Ėjau ieškoti šilumos ir dar vyras kažkur tai išėjo. Apsitvarkysiu, krūpečių užkursiu, apsišildysim visi. Tuoj sutvarkysiu viską. A tai kuo vakar veina vyrą palikus išlėkė goltais. O tas kur nors įkinė tikriausiai į krėtą ir veik kaip kiaulį. Voršis kiaulys. O, ir tau toks atėjo. Kad reikia. Mano žemė, mano gyvenimas, visko pertekęs. Kaip inkstas taukose vartysiesi, paėdusi būti. Manęs būti. Maža ta tavo pasogėlė, maža dalelė, Jonukas kitur daugiau būtų gavęs. Visi tiek veikia tave, tiek veikia, nieka nepadėjo. Matyt gera tavo laimė. Gerk
Išgerkim, Išgerk, tėvai, išgerk, gražėlį. O aš pasakysiu, Katrėlė. Kas galėjai pagalvoti, kad tu būsi mano Marti? Juk apležinionėlį krikštyti jau prakotus mergelka buvo. Vartus atkėlė. Nu, matyt, tokį Dievą laimį. Mano dvaras, mano geras, kaip lėksiu, taip ir bus. O čia reikalai, kas čia tavo tos grėsmė girdėjai? Išgerkim, tėvai. Išgerkim, įsipilk juodą. Ai, pilk. Juk žmona dabar esi. Jėje, Jonelė, paustukuosi. Jonelė, aš tau nedaug, gerai? Gerai, ačiū. Tau niekas nerūpi, tik per dienas naktis lovai kirmyti, duonas prisėdęs, vesti užsimanėjai. Matyt, matyt. Aš patiem einu. Aha. Vesti sugalvoja. A tai aš susimislijau vesti. A tai aš pats man Katrinkas randalų kroviai. Prisiskolinai tiek, kad nežinai, kur nuo skolininkų pasislėpti. Ir man dabar užkoriai. Ką jūs dabar šitaip ant manęs? Argi jūs mane iš kokio nors parto pasiėmėt? Katrė, tokis krainis tokias, o nevažiuobi dėl nieko. Laikykės, nežinok, vyra gava, instrument ir lemens. Juk aš neprašiausi jūsų. Jonelė, Pugerutis mane uždavo. Mauči, turi vyras domens ir šlemens. Ko čia dabar zaudėjai? Jonelė, užtarkit. Taigi, kaip jis negirdėjau čia tavo verksmų. Geriau tėvai išgera. Kokia pradžia, toks ir galas griežo Katrei. Kokios vestuvės, tokia ir laimė. Tėvams neįtiko niekuo. Ką tik Katrė darė? Vis peiktinai ir peiktinai. Vaikščiojo, sėdėjo, šnekėjo ar tylėjo, juokėsi ar verkė, darbavosi ar gulėjo, vis negerai ir negerai. Tėvas kitaip jos nevadino, kaip tik šavalka, plikė, netokios Jonas bestovys. Motina visaip meluodama įdavinėjo marčią vyrams, džiaugėsi nugręžusi nuo savęs tėvo keiksmą. Tai tokia buvo dalia to meto Žemaitijos kaime. Bėgu pelėm gurdama, nešvainiką rinkaudama. Ole, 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 lelele, nešvainiką rinkaudama. Ole, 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 lelele, nešvainiką rinkaudama. Ir nunešė nulingavo, ir motušės marga dvara. Ole, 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 lelele, ir motušės marga dvara. Ole, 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 lelele, ir motušės marga dvara. Ir išėjo motinelė ir priėmė vainikelį. Ole, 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 lelele, ir priėmė vainikelį. Ole, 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 lelele, ir priėmė vainikelį. Ir priėmė vainikelį, suvynioja į kuskelį. Ole, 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 lelele, suvynioja į kuskelį. Ole, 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 lelele, suvynioja į kuskelį. Į kuskelį suvynioja, į skrynelį pakavoja. Ole, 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 lelele, į skrynelį pakavoja. Ole, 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 lelele, į skrynelį pakavoja. Vieną kartą apžiūrėja, vainikelis nepelėja. Ole, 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 lelele, vainikelis nepelėja. Ole, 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 lelele, vainikelis nepelėja. Antrą kartą apžiūrėja, vainikelis jau
ir pajauga žali leipa, ir pajauga žali leipa, ir pajauga žali leipa keima vidurian, ir pajauga žali leipa keima vidurian, ir atlėkė volungelė, ir atlėkė volungelė, ir atlėkė volungelė tupelį pen, ir atlėkė volungelė tupelį pen. Vai volunge, volungelė, vai volunge, volungelė, vai volunge, volungelė, kame tu lakioj, vai volunge, volungelė, kame tu lakioj. Aš lakiojau aukštuos kalnus, aš lakiojau aukštuos kalnus, aš lakiojau aukštus kalnus žalios birštinė. Aš lakiojau aukštus kalnus žalios birštinė. Vai volunge, volungelė, vai volunge, volungelė, vai volunge, volungelė, kam tu ten regi. Vai volunge, volungelė, kam tu ten regi. Aš regėjau jauną sporą, aš regėjau jauną sporą, aš regėjau jauną sporą žalios birštinė. Aš regėjau jaunas poras gražias varėte. Gal žvirblis šalia kuknės sargo negaliu, dūksauju vaitoju, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys. Jie radėga kotrėlė, atneš žvirblius karelė, gal žvirblis šalia kuknės sargo negaliu, dūksauju vaitoju, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys. Jie radėga antrelė, atneš žvirblių potrėlė, gal žvirblis šalia kuknės sargo negaliu, dūksauju vaitoju, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys. Jie radėga agotelė, atneš žvirblių kuplinė, gal žvirblis šalia kuknės sargo negaliu, dūksauju vaitoju, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys, nežinau, nežinau ar bus gys.